Kevinas Pangosas, na, šį sezoną kartais gal atrodo kažkiek psichologiškai trumpus jau bus tolimos toks su paniekinimu netgi blokas. Taip, čia tos atvejus, kai 20 taškų panašumas. Ovidijus Galdikas. Suvaidino Meškos paslaugą trečiajame kelinėje Juventusui, tačiau ketvirtajame vėl. Prasideda viskas nuo Juventus komandos blyksnio. Protingai žaisti pieno komandai. Tikrai netai žaisti. Artūras Valeika. Dėjimas iš viršaus perėmus kamuolį. Gerai situacijoje Ovidijus Galdikas, sunku tikėti sėkmės ir Prienų komandai. O! Tai yra vienas iš dėjimų konkurso dalyvių. Džemaras Diksas pakabino kamuolį Aaronui Bestui, kuris netikėtai tarsi iš niekur įsibėgėja. Kita vertus reikia pasakyti, kad kamuolys į krepšį tai įkritęs nebuvo. Jis įkrenta dabar. Džemaras Diksas. Fantastika. Aišku, teisėjai pasižiūrės epizodo pakartojimą, ar suspėjo amerikietis, bet atrodė viskas, kad gal net ir buvo laiku.